Dėl to. Aš pirmą kartą pasakysiu tik tai jums. Naujiena, gera, man, nežinau kaip Meksiko žmonėms. Aš esu kviečiamas į Holivudą. Dar ne viskas. Neišvadinu. Aš būsiu pagrindinis partneris Katerinos Zeta Jones. Nežinau, Douglas sutiks, nesutiks, bet jam dėl manęs žada viską paukoti. Aš manyčiau. Taip, bet Douglas pasiamanau. Prie serialo. Taigi jūs įnešit į serialą šiek tiek mistikos. Jūs sukūrė tą nematomą personažą. Štai ko labiausiai ir nesitikėjau, kad jūs sugebėsite su mistiniu partneriu atlaikyti tokią mūšio sceną. Tai, jeigu jums nesunku, mes tiesiog galim atsiklausyti. Aš čia labai gerai atrodau. Čia ne tažu. Labai, labai. Čia pasirašysit man. Aš labai gerai. Ar baisa šalia nelabai. Nu, jie, tai ne. Čia. Ar jūs galėtumėte mums parodyti su tame namų partneriu, su kurio jūsų buvo baigiamoji mūšio scena, pademonstruoti, kaip jums pavyko šitą vidį surmatyti ir su juo daryti viską, ką nori. Nors jo nebuvo. Jaus mūsiai jisai buvo. Jis mane kankino. Tai tak. Ir aš kovojau su juo. Fantastika! Pirmas dalykas – apšilimas su virvutė. Mes, boksininkai, turime geriau šokinėti per virvutę negu mergaitės. Toliau. Įsivaizduojamas priešininkas. Oi, nereikia! Nu ką, daugiau aš galiu parodyti, bet... O tas saltas irgi buvo su... Kaip? Tas saltas buvo jūsų? Saltas. Mano saltas, kaip tai, kaip kitaip be mano salto? Taip, gal galit parodyti. Dabar žiūrėkit. Taip. Jūs plona moteris. Jėzus manėjau. Aš čia būtų žemė. Dar ir kas nors manim abejoja. Abejojat? Aš palaikysiu marškinį. Aš... Abejojat manim? Pasitrauk. Pasisėskit. Grindis! Grindis! Grindis sumaišė! Grindis! Aš atsiprašau, aš labai norėčiau. Labai norėčiau. Labai norėčiau. Ta dainelė. Ta dainelė. Ta dainelė iš finalų. Gerai. Lučija, kai šoka nuo bokšto ir neusimuša, kur mes visi verkiam. Paskirina daina. Ir rožė saugo. Tai buvo pabaiga. Būti žvaigždė. Na, tikrai viskas buvo labai tikroviška ir manau, lietuviškų serialų autoriai tikrai daug netenka, nepakviesdami jūs į tuos serialus. Taigi, mielas mūsų teisėjau. Su gerumas Stanislavas, žinoma, jautėsi kaip šprotas aliejai. Na,
ir aš galvoju, aš dabar supratau, kodėl Kauno tarybos darbas toksai produktyvus. Bet žinot, koks bjaurus kritikas politikas, o prieš mane sėdi geras bernas. Tai tada aš noriu pasakyti, kaip kritikas visgi aktoriai. Stanislavai,